turiu paukščio sparnus, palieku namus. Man palinkėti susirinkot. Tai jau tikrai ne, direktoriau. Ir kas ta gera diena, jeigu ne 9 A klasė gali sugadinti? Prisidirbo kaip visada. Kas vėl? Kas? Pabėgo iš istorijos kontrolinio. Visa klasė. O štai organizatorius pabėgimo. Lukai, negi tu. Aš pana, direktoriau. Man atrodo, meluoja. Taigi, geriausias klasės mokinys buvo. Bet kaip sako, su kuo sutapsi, toks ir pats patapsi. Ne, direktoriu, 9 klasė yra mūsų mokyklos pikžaizdė ir aš siūlau bausti visą klasę. O dar geriau eliminuoti iš mokyklos, nes mūsų gerbiamoji auklėtoja klasės nebesusitvarko, tik tai gina savo huliganus. Pavaduotojai, aš labai prašyčiau nereikšti man priekaištų prie mokinių. Tamstelė, aš prašyčiau manęs nepertraukinėti, kai aš kalbu gerai. Gal yra etika kažkokia. Klausykit, nepertraukinėti manęs. Tylos. Dabar aš kalbėsiu. Tai viskas aišku, viskas suprantama. Norėčiau, kad man paaiškintumėj, kodėl tu taip pasielgiai? Deja, neturiu ko pasiteisinti. Bet juk ne tu organizavai. Tu dengi klasiokus. Įdomu, kodėl? Aš čia kažko nesuprantu. Štenslis tai pasielgtų kažkaip keis. Bet blema, čia negerai išėjo viskas. Ko jūs čia pergyvenat? Svarbu sveiką kailį išnešėt. Nu, jo. Teisingai, jo. Nu, Tomai, bet lieki skolingas klubui. Vilius neišimtis? Viliu, Tomai, jūs čia pirtį užkūrėt, o dabar dar šnekat nesąmonės visiškas. Mes nustebę. Taip, aš su Luku irgi buvau labai nustebęs, kai palikot mus vienus pas istoriką. Nu, tai ir gerai, kad paliko, ko čia skundės. Nu, tai gerai, nu, tai galėt iš pradžių pabendrauti istoriškai, paskui pabendrausit matematiškai. Paskui pabendrausit geografiškai, o paskui ir fiziškai. Vardant draugų meilės. Užsičiauk. Viliau, siūlau tau prisipažinti. Ką tu nusišneki dabar, tu pagalvoti? Nu gerai, tarkim mane parišti man batai, viskas, man tai šakė. Gali išmesti iš mokyklos laisvai. Taigi to grybo, kas jį mes? Visgi geriausiai klasį mokas. Okei, aš suprantu, bet tai aš jį ginu ne todėl, kad jį alė mano meilė. Auč. Šitas jūsų prikolas yra visiškai nejuokingas. Jokingas. Ir be to, visiems savaime aišku, kad Lukas yra perspektyviausias mūsų klasiai. Nu tai viskas gerai, super. Ne, ne, gerai. Aš Severija visiškai nepasitikiu. Nu tai tai. Tai kaip ten viskas buvo? Juk ne tu suorganizavai pabėgimą, ar ne? Aš tai manau, kad čia prakapo ir Šumkos darbas. Kalbėk, Lukai. Aš suorganizavau, ponę direktoriau, nes matot, buvo tikrai labai sunkus istorijos kontrolinis. Ir aš labai išsigandau, kad negausiu dešimtuko, todėl visus ir sukvečiau bėgti. Pažiūrėkit, jis dar šaiposi. Ne, pavaduotoja, aš teisybę sakau, garbės žodis. Na kągi, jeigu tu nori prisiimti kaltę, prisiimk. Aš tave griežtai įspėju. Žodžiu. O visa klasė, kadangi pabėgo iš pamokų, mokykloje būdės ne vieną, o dvi savaitės. O tu, Lukai, jeigu iš tikrųjų nori ginti mokyklos garbę, tam yra kitų būdų. Yra konkursai, olimpiados. Ir jeigu sugalvosi, užsuk pas mane. Viskas, į pamokas. Come on.
Aš tikiuosi, jūs direktoriu pajukavo dėl bausmės. Ką jūs turite galvoje? Griežtai įspėtas. Žodžiu. Ir jūs tai vadinat bausme? Aš taip nusprendžiau. Na, aš nežinau, jis, kaip ir visa jų klasė, mažų mažiausiai turi būti apsvarstyti mokyklos direkcijos posėdyje. Aš visą laiką svarstau, iš kur pas jūs tiek pykčio ir kerštingumo? Jūs visą laiką liejate tulžį ant mokinių. Gal jūs turite problemų asmeninėme gyvenime? Atsiprašau. Kaip jūs drįstat? Jūs supraskite, jeigu yra veiksmas, bus ir to veiksmis. Jeigu jūs liesite visą laiką tulžį ant mokinių, jie dar piktesni bus. Yra įvairių pedagoginių priemonių, kurias galima taikyti įvairiose situacijose. Ir nebūtina, kad jie visą laiką būtų tarp kūjo ir priekalo. Mato, direktoriau, mane vaikystėje auklėjo labai griežtai. Aš manau, kad dėl to aš pasiekiau kažko gyvenime. Gerai, baigsim kalbas apie nieką. Mano įsakymas nekvestionuojamas. Kai jūs būsite direktoriai, galėsite elgtis taip, kaip jums atrodys geriau. Greičiau, ne tu manai. Kas čia vyksta, gerbimi? Mes atsiprašom. Mokykloje vyksta pamokos. O jūs čia teatro festivalį rengit. Pamokų metu, beje. Sėskit į vietą ir žiūrėkit man. Netriukšmaukit gal galės. Sulaukit mokytojas. Žiūrėkit man. Kas yra, Juliu? Sutrukdė mano vaikai tavo pamoką? Ne, ne, viskas gerai, aš dabar neturėjau pamokos, bet tas triukšmas. Nu, atsiprašau labai. Eik, Lukai, ruoškis pamokai. Ai, Dieve, ir vėl pamoką suvadinti. Tu prastai jautiesi? Ne, nesusitvarkau su vaikais visiškai. Klausyk, man atrodo, tu pavargus. Tu vitaminų pagerk, raudau dabar. Mėlius arbatos vakarais. O kaip širdis? Gerai. Dobro. Duok, paklausysiu pas. Lygiai gerai. Mėlius arbatos pakeis. Gerai, Julio. Tu susitvarkai. Gerai. Tu stipriai. Gerai. Eligijau? Nu, zdarovu, Sevka. Tai kaip? Padaryk, ko prašiau. Nu jo, man irgi tave malonu girdėti. Gerai, aš rimtai klausiu. Tu savo piaršikus organizavai ar bus straipsnis? Jo, suorganizavau tokį žurnalistą. Žodžiu, ten viską parašys, iš blogosios pusės papotkins. Gerai, o kada jis ateis? Klausyk, aš tikiuosi, jisai anonimiškumą išlaikys. Nu, tai tu pati tarkis, ką aš žinau.
Klausyk, ir tu apskritai pajudink šikną gerai, padaryk ten, kad atrodytų šudiniau viskas, nes, nu, aš tai suorganizavau, bet... Pavyzdžiui, kas? Nu, kas, kas, nu... Šikanų gal neleisk valyti porą savaičių. Arba, žinai, kokių įdėk šitų tarakonų į kotletus, ką žinau. Aš savo padariau, viskas, čiau. Kas per madarą gali mėtyti? Labą dieną. Labą dieną. Ačiū. Prašom, už ką ačiū. Kortelė ačiū turite? Nu, kortelė aišku turiu, o ačiū tai už ką. Oi, ne, ne šitą, čia mūsų kortelę ačiū vadinasi, neturi? Neturiu. Nu, gaila, va, kaip tik kavytė mėgstate šią savaitę akciją 20% nuolaidą, būtų pigiau. Geras, tai o kur mane gauti? Prašom, pas mus galite įsigyti. Nu, liuks. Sirksite? Jo. Štai, išpildykite anketėlę. Super, ačiū. Prašom. Kur prapuoliai, Marčiau? Ai, Vytaik, gal neklaus geriau. Mes laukiam tavęs bariukė, ko netėjai? Žinau, kad laukiat. O tai su merga susipikau ir dar šiaip nuotaikos visiškai nėra. Kaip tau gali nuotaikos nebūt mūsų gavalo per radiją pradėjo gro? Ir kas, kad pradėjo gro, atėjo produceris ir sugarino visą nuotaiką. Šventinė. Ir ką jisai? Ką, ką? Jis nenori, kad dirbčiau su jumis, jis nori, kad dirbčiau vienas. Ane. Ir ką tu į tai? Labas vakaras, ką šitai, aš kolegų niekada neišduosiu. Lūgai, norėjau padėkot dėl to, kad padėjai išsukti nuo dyriko. Ačiū. Mielasis klasės bičiuli, Viliau, ne tave aš vieną gerbėjau, todėl nesusireikšmink. Gaidėlė. Na va, ačiū, Lina. Žinot, ką jūs dabar girdėjote? Čiurlionį. Mes turim puikų klavišininką. Bravo. Kas dar groja kokiais nors instrumentais? Aš fleita. Tu groji fleitą. Tai kodėl aš nematau fleitos? Kur fleita? Namie. Namie, kad kitą kartą atsineštum čia. Gerai. Na, o tu, Karolina, ko nors groji? Ne. Tikrai nieko. Na, nervais tikrai moki groti. Gerai, be. Iš tikrųjų, tai labai noriu išmokti dainuot. Išmoksi dainuot. Žinot ką, merginos? Aš šiandien jums paruošiau surprizą. Dėmesio. Ar norėtumėt šiandien susipažinti su labai įdomiais muzikantais? Aišku. Ar sutiktumėt, jeigu mes šiandien nueitume į tikro garso repeticiją? Taip, taip. Tai ko laukat, bėgit apsirengti. Aš jūsų palauksiu čia. O, sveika, Agne. Kaip tik norėjau su jumis pakalbėti. Taip, pavaduotoja. Aš matau, kad jums labai sunku su savo mokiniais susitvarkyti. Ne, čia tiesiog, aš tais pasikalbėsiu, jie tikrai daugiau iš pamokų nebebėgios. Aš labai suprantu, nes 9 tikrai nesaldainiukas ir su jais rasti kalbą labai sudėtinga. Bet jie nėra blogi, jie taip maištauja, taip išdikauja. Taigi toks jų amžius, jie paaugliai. Aš manau, kad
Būtų daug blogiau, jeigu jie sėdėtų kaip pabučiuoti per pamokas, va tada tai tikrai reikėtų sunerimti. Bet aš nesuprantu, kodėl jūs juos ginat, Agnė. Aš jų neginu, aš tiesiog mėginu ją suprasti. Klausykit, o jūs niekada nepagalvojate apie tai, kad, pavyzdžiui, gal vertėtų jums skirti kitą klasę, jaunesnius mokinius? Ne, tikrai nereikia. Arba iš viso galite pagalvoti apie kitą mokyklą? Na, jūsų mokiniai neblizga gerais pažymiais. Aš matau, kad jūs čia kažkaip nepritampat. Man labai gaila, kad jūs taip galvojate. Ir man labai gaila. Aš tikrai jums sakau, mes susitvarkysime. Matot, iki šiol tai nesusitvarkėt. Aš abejoju, kad ateity tai įvyks. Aš suimsiu jos į nagą, aš jau prižadu. Aš turiu pažįstamų švietimo ministerijų ir mes galim rasti išeitį iš tos padėties. Ką jūs norite pasakyti? Matot, Agnė, į mokyklą turi atvažiuoti žurnalistai ir reikės su jais pasikalbėti, todėl mes galėtumėm susitarti. Sveiki. Kokie žmonės? Nelabai sutrukdėm? Nu, kad vis tiek bosis to nėra. A, tai kaip tarėmės, mes atėjom pasiklausyti jūsų repeticijos su merginom iš mokyklos. Bet bosis to nėra, tai kažkaip nelabai yra čia ką klausyti, žinai. Nu kaip, na, jos bent pasižiūrės, pasiklausys, jums įdomu pabūti. Vesk čia tada. Gerai? Jo, gerai. Mergaitės galite užeiti. Užeikit. Prašau. Tai mūsų mokyklos... Muzikinis būrelis, muzikos entuziastai. Labadiena, labadiena. Mm. O čia, štai susipažinkit, čia yra tikra muzikinė grupė, Akustiks. Čia grupės vokalistas ir gitaristas Martynas. Labadiena. Ir jisai gal mums pristatys visą muzikinę grupę. Tai be abejo, jeigu aišku istoriją, tik tai prašau, o čia yra būgnininkas Marius. Čia yra būgnininkas Marius. Čia yra perkusininkas Pavelas. Čia yra bičas šiaip, kuris su grupė dažniausiai būna, tai yra Vytas. Vytas, klavišiniai instrumentai. Ir kaip jau minėjau, kad mūsų bosis to gaila nėra, tai taip pilnai ir nesugrosim, bet... Nieko, viskas gerai. Grupė neseniai įrašė savo muzikinį singlą. Ir mes, jisai nuskambėjo per radiją, o mes atėjom palinkėti jums sėkmės muzikinės. Tai gal atsilyginant mes tada galėtumėm ir sugrot tą dainą. Jau, taip, būtinai. Tai einam tada, kur daugiau vietos, ten visi trypsim, okei? Okay? Gerai, tai eikime paskui mane. Aš vis jaučiu tave šalia. Matau šypsaną tavo veidą. Jis pakelia mane aukščiau žvaigždžių. Klausyko, gal kartu padainuojam, ką? Ne, aš užkimus. Ech, tai dainavimas, na. Aš galiu. Gali? Moki? Ir jei girdi, kai tave šaukiu, aukščiau žvaigždžių. Mintys paskelbs debesyse. Mano meilė žvaigždėse. Jūros vanduo taip apglėbs tave. Jausios lyg tavo glėbija. Gal kartu priedai, ką? Ir jei tu girdi, kai tave šaukiu, pakil girtu aukščiau žvaigždžių. Tai gal dar kartelį, ką? Ir jei
tave šaukiu, pakilk ir tu aukščiau žvaigždžių.